Nebe linksmas mūsų kaimas, nebe mokame dainuot, nebesirenka kaimynai pas kitus pavakarų. O anksčiau tai bičiuliavos, šventę švęstavo kartu, ūsus merkdavo į alų, geso lampą nuo kalbų. Susмерdavo į halų, geso lampą nuo kalvų. Lietuvos laukai skambėjo, šienat jūtė nuo dainų. Sūrus prakaitas padėjo, širdžiai gera ir smagu. Lietuvos laukai skambėjo, šienat jūtė nuo dainų. Apkaišytos puošėsi žaliais daržais. Lietuva, ar tojų žemė, žemė protėvių darbčių. Ant plataus Europos kelio nepamirškim papročių. Ant plataus Europos kelio nepamirškim papročių. Lietuvos laukai skambėjo, šienapjūtė nuo dainų. Sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Lietuvos laukai skambėjo, šienapjūtė nuo dainų. Sūrus prakaitas varvėjo, širdžiai gera ir smagu. Šienapjūtė nuo dainų, sūrus prakaitas spardėjo, širdžiai gera ir smagu. Lietuvos laukai skambėjo, šienapjūtė nuo dainų, sūrus prakaitas spardėjo, širdžiai gera ir smagu. Lietuvos laukai skambėjo, šienapjūtė nuo dainų, sūrus prakaitas spardėjo, širdžiai gera ir smagu. Sveiki. Atlėkė piršliai, sako Vincas, važiuojam piršly, pas Marytę piršt, sakė. Jau, jie 5 metų. Ko gero, ne, atsimėsiu, maudėmesgi. Dinosaurą, kad ir dangščiau maudėm. Paskui, da buvom. Ai, kai, pau, kas čia buvom myri, kad mes buvom sūkį? Kastutė. Kastutė. Gerai. Nu. Labai daug nepridaryk nuotraukų. A, tai viena, ne? Ai, va tik tai rytą išvažiavo. Ai, buvo vaikai.
rytą su savo. Nu, tai čia mes irgi baliavojam, žinai, ką jums girdėjai. Taigi žinau, girdėjau, kad būtų. Dainavam, duodą, šaukam, nu reikia žiūrėti, negražu. Ne, su lasdytėjai. Man jau reikia lasdytė, žinau. Gerai, žinau. Tai kad aš Mama, tu daug ką pralošiai, kad čia neatvažiavai. Čia Aneliutė gyvena. Na, čia... Va, jie kaip gražu. Čia troba. Va. Biškį petvarkę palikau. Čia prisipirkau komodų, tai dabar dar nesustatytos. Jūs dabar čia gyvenat? Taip. Žiemą irgi? Žiemą vasarą, jau. Prašau. Tai. Aišku, ne. Avaldėlis. Va. Iš kur pažinai? O ten tai vačiukas. Va. Tas skambinai reiškia. Ne, aš nepaskambinu. Ne, niekas man neskambino. Niekas neskambino. Iš kur žinai? Ričardas skambino. Gal jis skambino, aš nežiūrėjau. Nu, tai einam tada jau pirkiu. Tai labai. Einam, einam. Daug pabučiuosi, palauk. Nepasengi. Va čia. Ei, oi, dabar bus Facebook'e, aš Facebook'o neturiu. Nebūsi, nebūsi. Ne, ačiū Dievui. Ne, ne, pasakysim, kad nekeltų. Tu neatvažiuoji, tu gerialu, du. Mes iki laukiam tavį. Eik jau, eik. O iš ko laukiam? Aš Klaipėdą nuvažiuosiu pas tave, mes palaukiam. Tikrai? Taip, taip. Va. Dievų gali ir nuvažiuoti. Pažadi? Pažadu. Ant aparatų? O kaip aparato? Nu, ant šito aparato pažadė. Sako, sako, kad įrašė, matai, kad nu įrašė. Ai, kada atvažiuosi? Žiemą, žiemą. Gerai, laukiam. Laukiam. Pamatysi, pamatysi. Gerai, va, supratau. Ačiū. Koks man atvyksta? Va, tai darom duris.